Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, kaip ir įprasta, kiekvieną sekmadienį dvigubą BCF LKL porciją jūsų ekranuose. Griūna chaotiška Nevėžio FIBET ataka, Jurgensas imasi iniciatyvos ir jis žaidžia kur kas, Putermanas. Dar vienas Maknylo bandymas, dabar pataiko gynėjas iš tolimos. 10 sekundžių, Samneris iš toli netakuoja, arčiau krepšio čia Samneris ir nuo lentos pelno, 2 taškus, įgyvėjimai. Taip, bet tolimas metimas tikrai labai išlubuoja. O, dar vienas Kėdainių tritas, įbrauktų į ketvirtfinalį, visgi šiek tiek pritrūko. Nevėžio aptibėt, čia Votsbergmanas. Laimi mikro dar vieną priekinę liniją, masės centimetrų persvarą turi Žalgiris. O, yeah! Dideliai atlikti. Nurodymus iš trenerio Maksvyčio, kad tik gavęs tokias progas mestų. Maknylas, Mekelinėje, po ilgosios pertraukos. Evansas atakuoja pats, 3 taškai. Jurgensas nuo parketo, okoro. Gražu. Jurgensas. Šį kart pats atakuoja krepšį, 3 taškai. Samneris jau turėjo, Aurinas pus, esto mesta kamuolį toli, toli. Kas Gidraitį dengia, Reimis. Samneris netaikliai. Ieškojo pražangos, jos nebuvo, Votermanas. Bet kokia kūno jo koordinacija. Jurgenso, koks perdavimas, kaip paleidė. Apgavo, buvo laisvas. Ir Votermanas gauno bloką, pats į makamulį, dar vienas stogas. Marcinkevičius ten, Vaidai, visgi ne Votermanas. O, perimtas kamulys, Maknylas, tvarko reikalus. Kamulys, 4 sekundės, ir čia labai atsainus Kėlečiaus perdavimas. Ir Evansas išleidžia krepšio. Ir iš karto. Reimi, 5 sekundės. Ir dar viena klaida. Oi. Žalgiris įtrojo jungia Eurolygos režimą, 2+1. Mitas palieka mažaisti vienas prieš Votermaną. Stumėsi varžovą. Ir gražiai išsivaduoja iš varžovo gynybos. Trečiame kelinyje. Dabar jau dvigubą gynybą prieš Mitą. Ulanovas atgal Dimšai, šis iš toli. 2 taškai čia bus įskaityti. Čia prieš Okoro neblogai, išsilaikė ant kojų Francis Okoro. Dimšo dabar jau iš toli, 3 taškai ir 2 ženklis. Ketvirto tritaškį pataiko jau Maknylas, čia Samneris aukšto trajektoriją per Birutis. Surastas Dimša ir toliau mėgaujasi. Tomas Dimša. Atidavė kamuolį varžovams. Evansas, Stoko Bins, kamuolys, Birutis. Maknylas atakuoja iš toli, proga buvo, proga išnaudota. Votermanas veidų prieš Šmitą, wow. Net Reimi, nusimeta gerus perdavimas. Ir Votermanas, ir tai yra viskas. Žalgiris iškovoja, etiketai labai sunkia pergalę, 102-98.